Kokie darbai vasarą yra populiariausi? Ateinantys jaunuoliai labiausiai nori įsidarbinti padavėjais, parduotuvėse pardavėjais, kai kurie vadybininkų asistentais, administratoriais. Darbdaviai siūlo šiek tiek kitokius darbus, tai yra velomobilių vairuotojus, prekybos centrai etikečių klijuotojais, salės darbuotojais, jeigu jaunimas yra pilnamečiai, tai tuomet ir pardavėjais. Taip pat yra lauko prekybos darbuotojų ieško, tai yra prekiauti vaisiais, akinukais nuo saulės. Taip pat darbina jaunimą vasaros atostogų metu, pagalbiniais darbininkais statybose, medienos apdirbimo įmonėse. Ir prekybos kavinės, restoranai darbina padavėjais, indų plovėjais, virtuvės darbininkais. O ar labai jaučiasi šiais metais, kad darbų sumažėjo, o gal padaugėjo? Darbų jaunimui sumažėjo, nes praeitais metais jau vasario, kovo mėnesį mes gaudavom iš prekybos centrų pasiūlymų, kad nori darbinti ten ir moksleivius, ir studentus vasaros atostogų metu, tai yra ir salės darbuotojais, ir vežimėlių surinkėjais. O šiais metais kol kas turime tik tai pasiūlymų velomobilių vairuotojais ir dviračių nuomos punktuose, reiškia, tokiais darbuotojais. O ar daug per dieną pas jūs ateina moksleivių, jaunimo pasikonsultuoti, paklausti, kiek yra darbų, ar yra darbų? Vasaros atostogų metu, sakykime, kai pasibaigia mokslo metai, tai nuo 50 iki 100 ateina jaunuolių, norinčių įsidarbinti vasaros atostogų metu. O jeigu taip statistiškai paėmus, tai pavyzdžiui, praeitais metais, tai Vilniaus darbo biržoje norinčių įsidarbinti vasarą registravosi virš 2000 moksleivių ir virš 1000 buvo įdarbinta. O kaip planuojate, kiek šiais metais bus įdarbinta moksleivių? Gal turit kažkokią taip numatomą statistiką? Kol kas tai nieko mes nenumatom, nes viskas priklausys nuo darbdavių ir nuo situacijos. Nes kažkokių pasiūlymų šiek tiek vis tiek bus, nes čia tie, sakykime, vis tiek yra ir nekvalifikuoti tie darbai, ir sezoniniai darbai, tai ne kiekvienas, sakykime, suaugęs žmogus ir nori tokius darbus dirbti. Aišku, ačiū labai.